Alytaus gido video peržiūros perkopė 1 milijoną. Alytaus gidas – populiariausias portalas Dzūkijoje. Iš visos Lietuvos vėl į Alytų susirinko šaškininkai į eilinį turnyrą. Šiuo metu vyksta Nemuno taurės pagrindinis turnyras, taip pat kuriame dalyvauna 51 šaškininkas ir didelė grupė jaunų šaškininkų, žaidžiančių atskirai virš 40. Alytus nuo seno rengė įvairius turnyrus, į kuriuos mielai atvažiuoja šaškininkai iš kitų respublikų ir mūsų šalies įvairių miestų. Alytiškiai buvę 2 kartus komandinių Lietuvos šaškių čempionai, asmeniškai pasiekė daug įvairių pergalių, todėl visą laiką mielai ir gražiai priima šaškininkus Alytuje. Turime gerų sponsorių, tai paminėtina Paralono gamyklą, paskutiniu metu gražiai šifuojanti mūsų turnyrus. Todėl apdovanojimus gaus įvairių grupių šaškininkai, jaunimo, moterų, vyrų, veteranų, apdovanojami medaliais, taurėmis, asmeninėmis dovanomis. Tai ne paskutinis šių metų stambus turnyras. Po 14 dienų rengsime žinoma poringė šaškių turnyrą, kurio pradžia dar senais laikais prieš 30 metų. Tai jau bus 15 toks rimtas turnyras. Labą dieną. Aš esu pradedantysis šaškių treneris ir norėčiau pakviesti visus norinčius vaikučius lankyti nuo rugsėjo mėnesio šaškes. Informacija mūsų tinklalapyje šaškių klubas Alytas. Ir taip pat kviečiame visus norinčius praleisti ar vakarą, ar pažaisti šaškėmis. Mūsų klubas veda tam tikrą veiklą ir vyksta tam tikros varžybos. Ir informacija šaškių klubas Alytas ir kviečiame visus sudalyvauti. Drankos prodėšė, ne? Gerai.